Naujojo studentų krepšinio lygos sezonu, kuris išsiskirs komandų gausa, džiaugiasi ne tik sportininkai, bet ir universiteto vadovybė. Jie itin gerbia sportą ir didžiuojasi sportininkais, kurie garsina universiteto vardą visoje Lietuvoje. Mes universitete gerbiame sportą. Gerbiame sportą ir gerbiame tie, kurie gerbia sportą, todėl kad krepšinio lygos atidarymas vyksta mūsų universitete. Mums tai labai prasminga. Praeiti metai mums buvo labai sėkmingi, na, tikimės, kad šie metai taip pat turėtų būti sėkmingi. Išskirtinių lengvatų ir privilegijų MRU komandos krepšininkai mokslo srityje negauna. Pasak rektoriaus Alvydo Pumpučio, mokslai čia taip pat labai svarbus. Sportuodamas jis pats susidirba lengvatas, tobulėdamas, nes labai protingai elgiasi jaunimas. Jie gauna tokias savybės, kurios paskui karjeroje jiems labai prasmingos. Mykolo Riomerio universitete propaguojama daugybė sporto šakų, tarp kurių populiariausias, kaip ir visoje Lietuvoje, jo didelnybė krepšinis. Na, mes propaguojam 18 sporto šakų, turime daug rinktinių narių įvairių Lietuvos komandų narių atskirų. Na, turbūt kaip ir visur, krepšinis yra dievas, jam meldžiasi. Praktiškai turbūt kas antras, trečias studentas, nors yra pakankamai didelio meistriškumo sportininkų ir kitose sporto šakose. Mūsų universitetas yra pasirašęs su kūno kultūros ir sporto departamentu prie Lietuvos Respublikos vyriausybės bendradarbiavimo sutartį. Ten vienam iš punktų yra numatytas toks, kad mes dalyvaujame sportinių talentų išsaugojimo programoje. MRU komanda, kurioje ir ankstesniais metais rungtyniavo būrys LKL žaidėjų, šiame sezone gretas papildė didelę dalimi Vilniaus Perlo krepšininkų. Sostinės universitetas yra pasiruošęs kovoti dėl aukščiausių vietų lygoje. Kardinaliai, turbūt sakyčiau taip, kadangi čia pasikvietėm perspektyviausius žaidėjus, tarkim, tie, kurie atvyko studijuoti į Vilniaus miestą, kurie atvyko į Perlo komandą, tai jie visi realiai tapo mūsų studentais, mes juos kvietėme. Žodžiu, manau, kad šiemet sieksime pačių aukščiausių rezultatų. Galų gale hegemoniją reikia nutraukti Vytauto Didžiojo universitetą. Laukia įtemptas ir pilnas gerų emocijų Lietuvos studentų krepšinio lygos sezonas. Tomas Ramanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus, Vilnius.